Subsidiją gali gauti visi gyvenamieji namai, kurie savo šildymui naudoja dujinį, granulinį, kieto ar bet kokį kitą katilą, kuris yra prijungtas prie centralizuotos šildymo sistemos. Tai reiškia, turite arba radiatorinį šildymą, arba grindis, arba mišrą. Paramos dydį ir įkainius numatė pati Lietuvos energetikos agentūra, apklausus iš pradžių, o po to sudariusi vidutinio šilumos siurblio oras vanduo kilovato įrengimo įkainį ir jį užfiksavusi teisės aktuose. Kad teisingai suprasti tą frazę remiama 50% patirtų išlaidų, tai 50% ne jūsų patirtų išlaidų, o būtent tyrimo metu nustatytų įkainių 50% patirtų išlaidų. Parama teikiama fiksuojant 1 kW įkainį eurais. Subsidija vis dar aktyvi ir galima teikti paraiškas dėl paramos gavimo, todėl užpildykite formą, mes su jumis susisieksim ir bent jau sužinokite, kiek kainuos jums šilumos siurblys oras vanduo ir kiek už tai galite gauti paramos.